Pamokos tema – pasirenkamosios vientisinio sakinio skyrybos taisyklės. Šioje pamokoje pakartosime, kada be jungtukių ryšių sujungtų sakinio dalių galima ir neskirti, kas yra tikslinamosios aplinkybės ir kaip jos skiriamos, kas yra išplėstinės aplinkybės ir kaip jos skiriamos, kokius žodžius panorėję galite paversti į terpiniais, kokie žodžiai gali išlietis prie kreipinio ir būti kartu su juo išplėstinės.